geležinis vilkas irgi turi vieną pergalę prieš Hockey Punks ir taip pat pralaimėjimą prieš šios komandos. Tarpusavyje žais po 6 kartus, tai yra reguliariajame sezone. Komandos žais iš viso linija Ritulys, perdavimas į priešvartę, čia vėl su aktyvesni. Šudajus, kauniečiai, metimas rengė savo ataką. Neblogai Michilionakas kombinavo. Ilgų pertamų bando išvesti į priekį. Kauniečiai savo žaidėjus, čia pavojinga taka, smūsia aikštelė. Tiesiog įmestas Ritulys į varžovo zoną. Ir čia bando prisimbuoti. Todėl palaukia komandos draugų, Kaunas Hockey nariai. Čia pavojinga taka ir kažko į vartus. Pavojingas momentas. Dar vienas Stefansono žmogus. Ir laimėja įmetimą. Kauniečiai dabar gaunant mažumoje, nes nesudėda nei kiek praškį laiko. Tolimas šūvis. Vėl su Ritulių, Kaunas Hockey. Vėl laimėtas įmetimas ir vėl pirmasis įvartis. Vėl su Ritulių, Kaunas Hockey. Vėl laimėtas įmetimas ir vėl pirmasis įvartis. Realizuoja kiekybinį per. Vėl su Ritulių, Kaunas Hockey. Vėl laimėtas įmetimas ir vėl pirmasis įvartis. Realizuoja kiekybinį. Dabar jau kauniečiai, nieko nelaukdami. Donatas Kumeliauskas, yra ir kitų žaidėjų, kurie dėl objektyvių priežasčių atkrintamosiose jau komandos veikiausiai bus kumelių sudėčių ir mobilizuoti. Tos keturios komandos tarpusavyje žais atkrintamosios čia. Dar vienas smūgis. Vėl į Ritulio metimą, kauniečiai. Ritulio ir čia vienas prieš vieną, aikštės šeimininkai subirėjo į gynybą ir... Dar viena. Ataka, dar viena, mes esame turėsi žonos. Vilniečių ataka, vėl pavojinga ataka ir čia nepataiko Ritulio dabar įvarčio autorius. Arūnas Šveda nedarytų linkų terminų atsivežti į savo vartus. Šį kartą sėkmingai žaidžia vartininkas ir dar kartą Ritulys į dar varžovų zoną, jie neišleisdami iš zonos Ritulio kauniečiai. Smūgis iš labai. Ir antrajame kūrinio kelnyje jau po vieną įvartį Ritulio į šeimininkų svečių vartus. Į jų zoną ir vėl čia dar galimybė, tačiau niekas neleido smūgiuoti. Rybakovas metimas klastingas, stiprus smūgį turintis žaidėjas. Metimas gali ir mažumoje pabėgti reikia išpulį, tą jie bando dabar daryti. Geras perdavimas ir mažai vertis. Tačiau smūgiuoti nėra patogu, šovus iš toli. Ir tie smūgiai tiesa, kamuolį ir Ritulys vėl. Kaunas Hockey komandos kontrolėje ir... Dabar Ritulį! Ir dar kartą mažumoje muša į...
Čia pamename, kad buvo pirmo kėlinio, 1-0 pirmavo aukštie šeimininkai, o antrojo skaitulio metimas ir vėl galimybė kažką nuveikti puolime. Nieko nepavyksta, bet tiesiog su mane rytulį kontroliuoja kauniečiai, čia guobos reidas ir dar vienas įmenis. Jis bloga, kuris jau pasižymėjo 3 kartus, dar neaišku, ar nebūsų, kur yra parankiau. Parankesnė statistika Hockey Punks, kliuoja metimą, tačiau į zoną nepavyksta įčiuošti ir čia prarastus rytų. Na, kol dar nespėjo grįžti visi varžovai. Geras perdavimas ir čia nepavyksta įveikti. Perdavimas į dešinį kraštą. Ir vis dėlto rytulys kerta vartų liniją. Kelinė sukūrė komfortabelų pranašumą ir dabar lieka tik jį išsaugoti. Nepavyksta. Uždaryti šio perdavimo, o dabar jau vilniečiai skuba į priekį. Gražus sklandys įdėsys ir įvartį štai. Atgyvės, kur žiūrovai Kaunas skanduoja, jie čia šeimininko ataka ir atsakomasis. Ir dar vienas įvertis. Suskaičiu 10 įvarčių pelnytą. Yra dar galimybė pelnyti 10 įvertį.